Vesic, acțiune foarte bună. Nistor în marginea careului. Balonul a lovit și Barak. A căutat colțul scurt Nistor. Ir Manzora. Geras jo perdavimas į kraštą. Kuo viskas baigsis, smūgis ir vos neįmuša pirmojo įvarčio. Čia Josipas Tadičius kokio. Savybėmis labai vertinamas Lietuvoje. Česlovickas pro vieną, pro antrą į baudos aikštelę. Ir vos neįmuša ketvirtą įvarčio Marijampolės Sūduva. Josipas Tadičius. Jis ir komandos gerbėjai iš Vilniaus Žalgirio. Bežiavičius kaip gerai mato aikštę. Manzoro! Galėjo būti 4-0. Koks geras Vežiavičiaus perdavimas. 4-0. Oi. Manzoro prašo kamulio, kodėl jis jo negavo. Čia, na, nesuprantu, kas čia vyksta. Tiesiog Marijampolės Sūduva nusprendžia pagailėti Žalgirį ir neįmušti ketvirtą. Nukreipta Žalgirio vartų link. Taip, ten labai aiškiai girdėti Armanto Vitkausko balsas ir teiginys. Šalies nėra. Na, trūksta ten trakų žaidėjų baudos aikštelė. Oskarui skirtas kamuolys ir viskas baigėsi kampiniu. Armandas Vitkauskas kamuolį pasiekė. Kampiniais trakai pirma, kaip ir įvarčiai. Vitkauskas. Elvelto. Aikštė, štai koks perdamas į dešinį kraštą ir vėl trako ataka. Šilėnas, smūgis iš toli, Armantas Vitkauskas ir tušti vartai buvo lygę, bet šį kartą Dinjarui. Dar vienas perdamas į baudos aikštelę, šį kartą Bruno nukrenta kamuolys Edvinui Kloniūnui ir dabar jau fantastiškai žaidžia Armantas Vitkauskas. Dabar vartininkas gelbėja kelnio prastoko ganėtinai pabaigą, leidžia kauniečiams gerokai daugiau nei reikėtų. Ir Mofi pabandė štai tokioje situacijoje pelnyti įvartį, viską darė pakankamai gerai. Buvo tas toks komandos variklis. O čia pavojinga, Kochanovskas baudos aikštelėje. Smūgiuoja į vartus, į artimą į vartų kampą ir smūgį vėl atremė nekas kitas Armantas Vitkauskas. Na, čia mano puikus to pavyzdys. O čia Mamonu Bodžiai nuošalės nėra, Mofi dabar gali spręsti šią situaciją. Ir dar kartą Armantas Vitkauskas. Bravo jam, na, jeigu ne Armantas Vitkauskas. Mačarašvilis. Lukas Asvilėlas smūgioja į vartus, puikus smūgis ir Armantas Vitkauskas šį kartą yra priverstas demonstruoti. Klaudijus Upstas jungia į ataką Žučikovą, reikia mušti čia ir Armantas Vitkauskas gelbsti savo komandą. Kol kas pasirodęs aikštėje ganėtinai aktyvus. Atvašijanas, jo smūgis į vartus ir dar kartelį Armantas Vitkauskas puikiai gelbsti savo komandą. Една топка някъде към точката за дуспата. Намеса на Траоре сега. Кафу, ето го изпълнението към вратата. Прекрасна проява на Виткаускас. Опитва незабавно да поправи грешката си. Надиграна обаче от Вандерсон. Той центрира Марселиньо с глава. Още една проява на Виткаускас. Марселиньо успя да се да остане на крака. Марселиньо танцува с топката в наказателното поле. Сега Джонатан Кафу. Има ли кой да завърши? Вандерсон! Лукоки използва скоростта си. Шанс за Лудогорец. Лукоки стреля на меса обаче на вратаря Виткаускас. Гита спацира и жюри, кът... O čia pavojinga varžovo ataka, vėl labai panaši ataka ir vos nepasibaigė tuo pat, kuo pasibaigė ir ta 16 minutė. Turbūt galės pasirinkti Rūbinę. Marusičiaus smūgis ir įvartis yra. Ne, nėra. Kažkokiu mistiniu būdu kamuolys visgi nepatenka. Pozicijomis ir dažnai, sakykime, netgi kėlinio metu sužaidžia. Na, tai sugeba padaryti net ir ne po vieną kartą, o čia Armanto Vitkausko, bravo, koks. Tai kukliai rezultatyvus perdavimus rinkti sekasi gerokai sunkiau negu praėjusiame. Bet šį sezoną kol kas daugiau įvarčių Mantas Kuklys turi, o čia Donatas Kazlauskas. Jo smūgis į artimą į vartų kampą. Tema eskaluoti. Armantas Vitkauskas, aišku, kaip ir kiekvienas vartininkas, nori visada išlaikyti savo vartus sausus, to padaryti nepavyko, bet... Ir Vakylį, jis kairuoju kraštu, bėga į priekį, apibėga varžovų, šansas Vakylį, jis jau baudos aikštelėje smūgis. Ir Armantas Vitkauskas puikiai žaidžia dabar. Alinas... Ko, čia labai gali būti smagu ir pavojinga.
Vereščiakas prieš Mbodžį, kairio koja, pamėgino ir Vitkauskui tenka štai taip žaisti savo vartų prieigose. Perinant į varžovų. Ir čia dabar šansas, Paulius Janušauskas bus pirmas prie kamulio. Ne, Vitkauskas puikiai, švariai. 8 minutės sužaistos, 0-0 kol kas. Valskės. Ir dar kartą į Vitkauską saugo mūsų vartus. Kol kas Vitkauskas vienas geriausiai matomų. Trema får den tillbaka. Rakim snett inåt bakåt. Rezana! Och det är en enhandsrättning utav Vitkauskas. Det är matchens bästa målmöjlighet. Tobias Anna. Ute till höger. Spelat ut mot Kronberget, finns i mitten. Ekrem löper dit, Rosenberg på bortre. Vinklar direkt med en bra räddning av målvakten. Som någon är på den där styrningen bara ifrån Marcus Rosenberg. Jobbar hemåt publikens. Jublar åt det. Rosenberg letar läge. Skjuter studsande boll som letar sig iväg hela vägen fram till mål. Men Vitkauskas. Kommer tillsök i priekim. Labai neblogas smūgis ir reaguoja vartininkas. Toto Maradzinevičiaus. Čia Veliulis. Gerai žaidžia Veliulis. Kvedukas palieka Ernestui Veliuliui. Ernestas Veliulis ir Armantas Vitkauskas neleidžia įmušti savo buvusiai komandai.